Taip, dabar nuvažiuosiu į per žaidimą mano namus į tą parodį savo draugą Aidaną namą. Šitas kiemas ir namas yra mano. Va, tas namas yra mano. Ir kiemas. O šitas rudas, rusvas toks namas ir Aido. Ir kiemas jo. Taip, dabar gal pasivažinėsim. Gal su ta mašina? Na, parodyk į nalį. Nu, bandom tokį. Aniversarijai. Thank you.
No! Kurčia, ten prie tą klavišą nuspaudžiu. Aha, po kairę miestas. Nu va, važiavo, dabar kitą mašiną pasiūs, bet ką galima, tiksliau kemperį šiuos pasiūs.
aido namas matas. O įsmigęs į žemę reikia ištraukti. Aha, ištraukiau. Na, tu važiuoji. Na, kokia kalbė. Nu, patikrinkim, kiek yra pavarų. 9 pavaras. Tada pradėkim nuo antros važiuoti. Dabar važiuojame į aplinkelį, kurį pavadinau greitasis kelias. Greituoji gatvė. Va ten tiesiai. Na, čia greit bus tiltas, todėl mažinu greit. Prieėjau į namus. Kalbiškai toliau. Va čia jau toj bus, man atrodo. Dar kažkai pasisuks. Nu jau man čia susisuko. Jo.
Jau ir žalą yra. Veidrodis nuvilta. Ir kas dar? Lempos iš dužo nebeveikia. Posūkis veikia. Bet lempos nebeveikia. Daugiau veikia. Viskas gerai. Nu tada važiuojam. Šalia, šalia viršus, eik tu savo. Dabiški pėk pažiūrės. Jau net pasibūgino. Na gerai. Va, vien tiltą matau priekyje. Čia jau buvo.
na, tai jau bus kelias kitas. Na, čia tik tais lėtas greitasis. Greitasis, nu ir vėl į miestą įvažiuosi. Oi, prieki toks patiltas. Tas nuredėjęs ratas. Kas čia žolė liepsnoja, kas? O to išgėsta. Gėsta, gėsta. Man atrodo, buvo čia tai, užkliuvau už ten tuos tu, o, jo, jau matau ratonį. Va, ratas, tuos tu, užkliuvau, paskiau, bet to rato, pradėjau artintis tuos tu, kai tada į tą, tu, oi, duris, nu. Per visą šoną, bet duris nuplėšė. Langus išdaužė. O net, tas išdužo. Čia visi net išdužo langai.
Na ką, dar gal kokį kitą pasaulį. Sugalvojau, ką visgi kelsi YouTube tą video, nors čia iš tikrųjų tikrai išmėginau tą programą, bet žiūrėjau, ką jau ilgai čia rašau. Jeigu matot, va kiek laiko rašęs. Tai galvojau, kad įkelsi YouTube. Ką čia nėra jau toks blogas vaizdo įrašas, kad ir pirmas. Su kompiuteriu įrašytas. Vis tiek čia ir kalbėjau. Viskas gerai. Ir kokybė gera mano. Aš jau laiko nebeturėjau išsimiegoti. Na, greit ką nors. Nu, kadangi jau kelsiu jau į YouTube, tai parodysiu vieną pačią galingiausią mašiną. Tam žaidime. Neįsivaizduojamas galingumas. Ir dar kai ką parodysiu. Ką aš gebu. Tai su ta mašina. Neišeis man normaliai važiuoti, nes esu nusistatęs, kad o šitaip iššuonus ankabą reguliuojas, o šitaip gazas. O posūkiai su klaviatūra. Ir pavaros su klaviatūra. Todėl pakeisiu į sekvencinę mašiną. Pneumatinį. Laikinai pakeisiu į... Kur ta mašina nemata? Ai va, į šitą. Nuvažiuosime ten, kur patogu greit įsivegėti. Nu kur nors nuo ten. Bet ar čia pravažiuosiu paskinu gal ne? A, sugalvojau kur. Jezu, kai čia kompiuteris kart ir įrašo ir žaidimą dar čia vykdo. Čia įstrinka kažko biškį. Traškėjimą garsus net leidžia kartais. Nu tik viską mano balsas įsirašo, nes čia rodo ką įjungas. Čia pradėsim važiuoti su ta pačia galingiausia mašina. O jau aš ėjau. Ir aprodysiu jį. O čia toks dar yra, nes kadangi kai greit bėgėjas pakyla priekis, tai va šitie
neleidžia apsiverst ant stogo, kur gale yra. Čia turbūt variklis. Nuo gazais va prasiveria. Na tai va. Čia kai greičiau begėtus paliktas tik gesintuvas, vairuotojo sėdynė tos vairavimo reikmenis, kas ten matau vėjelis, radija, apšaruotos duris, pra ten net neįlipsi. Ir čia nesuprantu, kaip įlipni širps ir vamžiai. Nu, bet nežinau, čia apie tai nepagalvotų. Gerai, davai parodysiu galingiausią mašiną šiam žaidime. Jau 160 degių. Suradau, kaip greit sustabdyti rankinį stabdį, tik reik užtraukti. Nedau, čia su ta mašina net sunku lietai pradėti važiuoti. Great stuff. Un su antra power on this. Ora šia nuvažiavo. Su rankiniu stabdžiu stabdžiau. O, drūžės neliko. Dabar nuo antros pavaros pradėsiu važiuoti. Pradėjau smarkiai stabdyti, nes pasivaidena, kai jau čia galas kelių, bet man atrodo, jau čia greit ir bus jis.
pat išsigandau. Dar niekada taip nebuvau išsigandęs, kad net šit nuo kėdės nenuvirtau. Nu, taip čia susiniokavo mašina, kai jau net nebesugalvoju tas žaidimas, kaip čia taip padaryt, kaip nutiko. Tai va, čia atkūrė mus, kur nu, lemo, kai rašau video, nesugalvoju, kaip kalbėti. Nu, čia, kur išsirinko mašiną, toj vietoj atsirado. Nu, tai va. Oi, oi. Šitą. Rodo vieną, dar kitą. Ai, dar norėjau parodyti kažkiek. Pasiau pavykę šitą, nu greit. Su kokia mašina? Gal su šita. Pasistengsiu greit parodyti, nes jau visai laiko nebeturiu. Kaip keistai važiuojas, kaip pat tokios galingos mašinos. Taip lietai atrodo bėgėjas. Ne, su trečia pavara nevažiuoju. Tuoj parodysiu, ką gėp. Ačiū už dėmesį ir sudie.